Sveiki visi, turi mažą automobiliuką, kuris pypsi, farkai veikia, pasirodo, tikrai viskas gerai, čia Toyota Auriukas. Tai reikia pakeisti pagrindinį diržą. Sakė, kad mergina jau kurį laiką prašo, kad pakeista diržą šitam mašiniukui. Pažiūrėkim, ar tikrai ta moteriška nuojauta buvo teisinga ir ar tikrai stipriai reikėjo keisti tą diržą. Tai ir dar jie įdenginėja, sakė, antifrizas. Tai sakė, per savaitę koks puslitriukas, kažkas tokio, man rodos. Tai pažiūrėsiu, ar tikrai per vandens pompą leidžia, o gal per kokią šlangikę, o gal net pro radiatorių. Tai atvažiavo čia pas mane su atidarytu dangteliu. Tai biški čia buvo apsitaškęs tepaliukas. Nepamirškite sukti įpilimo tepalo kamštelio. Imam diržiuką ir pažiūrėsim, ką sutiksim pakeliui. Nežinau, iš kur čia ta raukšlė atsirado. Tai nusprendžiau įsijungti kamerikę, nes jau kokią parą laiko nebuvau jungęs, daugiau netgi tikriausiai. Tai situacija tokia. Atvažiavo keisti diržą. O kaip manot, nuskilo man? Tai kas žino, kas yra ardęs tikriausiai Japona arba Toyota Auris, tai man pakliuvo su grandinė. Ir kad grandinę pakeisti, tai bele kiek stipriai ją reikia nurengti, tai ir generatorių reikia nusimti, ir oro kompresorių, tai čia smulkmenas realiai. Ta galvikė, termostatai, netgi kad dangtelį nuimti, šitą reikėjo atsilaisvinti, tai vos, o nesimato gal. Tai teko ir būtent šitą balkį atsileisti, karterį nusiimti, tai tokie iššūkiai neblogi ir toks dalykėlis, čia bardakas pas mane iš tikrųjų, tai netgi ir kad lengviau būtų dirbti ir nusiėmiau ir valytuvų mechanizmą, viską, kad čia daugiau vietos turėti, nes pradžioj bandžiau taip dirbti, bet paskui mačiau, kad nieko nebus, reikia daryti, kad būtų patogiau dirbti. Tiesą sakant, šiandien labai pavargau jau. Kas yra pirmas dalykas? Kai darai pirmą kartą būtent tokį dalyką, tai tikrai sudėtinga, pavargsti, į tai dar truputį gavau informacijos, padėjo, man pagelbėjo. Čia yra toks būtent šioje vietoje stovi toks termostatas, jisai. Taip, šioje vietoje stovi termostatas. Ir tie du varšiukai, šitie du varšiukai normaliai atsisuka, bet būtent prie šito varšiuko prieiti neina. Tai šiaip netaip man vis tiek pavyko, nesukant būtent šito varžtelio, jį nuimti. Tai tiesiog atsileido būtent šitą šlangelę. Nežinau, čia kažkas buvo. Ir judinant jau visą plokštę, šitą visą plokštę turiu omeny, judinant visą tą plokštę, tai pabiškai įsitraukė iš čia, būtent iš šito įsimovė, kartu traukiant su visą plokštę. Tai kai jau atsitraukiau čia pakankamai, tada iš tos pusės paėmiau ir atlaisvinau būtent šitą varžtelį. Kaip dėsiu atgal, dar tiksliai nežinau, kokį metodą naudosiu. Tai daug nusiverdė visko, termostatą irgi to pačiu. Pasakiau, kad žmogus, jeigu nori, kad pakeičiau, pakeisim, nes vis tiek ardosi, nusiėmiau aš jį. Ir grandinė. Turėjo ateiti ta diena, kada čiupsiu grandinę. Imsiu kažką rimčiau. Bet darbo tai daug daugiau negu būtų reikėję pakeisti diržą. Ten diržas paprasčiau keičiasi, tikrai tiek ardytis nereikia. Tai pasistatysiu degimą ant nulio vadinamo ir tada dar nurinksiu detalės, kad būtų galima apžiūrėti. O grandinę keičiame mes dėl to, nes šalta užkūrus būdavo kažkoks barškėjimas. Šiaip tai keisim ir diržą, nes žmogus diržą buvo nupirkęs generatoriaus, pasirodo diržą, tai su visokiais galiukais visko, tai irgi paskiau ant galo irgi pakeisim.
ten irgi atrodo buvo nekeisti. Tai galiu pridėti nuotrauką čia įtempėjo generatoriaus diržo. Tai berods 27 metai, jeigu aš neklystu. Ir čia beveik viskas 7, tai 6, tai 7 dalis realiai. Tai nieko rimto nebuvo daryta. Tai nežinau, į indėklus lysti nenoriu, nes realiai čia papildomas darbas žmogus neprašė. Šiaip ir nesiūliau. Kad originaliai būtų teptas toks sluoksnis, kad tiek silikono išlystų, tai mažai tikėtina. Tai dėl to taip ir įtariu, kad galėjo tik grandinę pakeisti, nes ir čia va matos, kad 0,7 metai, o ant įtempėjo matosi, matau, kad yra 0,7, 0,1, 26, matau, kad šitas įtempėjęs. Daug darbo, o mažai parodyti. Manau, greitai pabos matyti diržų keitimus. Tai stengiuosi per daug neberodyti to nurenginėjimo, viską. Ir tokie dalykai jau žmona pyksta, sako, kurk Citroeną. Jau detalės turiu, netgi galva grįžo. Galva graži, nušlifuota, vožtuvai irgi tvarkingai viskas. Ledukas. Tai važiuosim. Ir suvažiuosim mes tą mašiną, man taip atrodo. O purkštukai nauji yra nupirkti ir jie yra, ne nauji, naudoti nauji, kaip iš vieno žmogaus pasiskolinsiu žodžius, yra paštomate. Tai kaip ir viską turiu, dar trūksta tam tikrų detalių, nes nesu susižiūrėjęs, ar turiu, ko trūksta, ką reikėtų pakeisti naują. Tai, bet pirmą noriu atiduoti šitą mašiną žmogui. Šiaip norėjau pradėti, aišku, savo jau pradėjo daryti, bet ko nepadarysi. Tai pasistačiau ant nulinio degimo, tai čia taškiukas turi būti viršui. Šitie du matysis, kai nusimsi šitą žvaigždė, kad vienas su kitu taip eina lygiai. Pradžioje iš kitos pusės būna galima pasižiūrėti. Šitas turi tarpą nuo to krašto iki to 7 mm. Šitą mėtkę apatinė irgi ties to lygiai. Čia būtent į tą dalį. Čia būtent, kur minėjau, būtent vėlenėliai turi būti mėtkė viens į kitą lygiai, tie du taškeliai. Tai kaip ir jau pasiruošęs dėti grandinę, apačioj pakeičiau, įdėjau jau naują. Dabar dėsiu čia žvaigždę, grandinę. Tai grandinės uždėjimas tikriausiai būtų pati lengviausia dalis, o vėl surinkti bus ir išardyti bus nelengva. Gerai, žiūrėsim, kaip dirbs užkūrus. Kadangi nebuvo grandiniai sutepti tepaliuko, tai tiesiog tam pačiam karterį jo tepale pamirkiau biškį ir dabar dedam, kad nebūtų grandinė sausa ir dirbtų kaip priklauso. Grandinė uždėta, viskas nauja sudėta, viskas išmirkyta tepale, alyvoje ir dabar jau traukiam į tempėją, nieko nepajudėjo beveik tempėjas. Tai pabandom praeiti kokius 5 ratukus ir pažiūrėsim kokią situaciją. Taigi iš šios pusės matau, kad tos dvi žvaigždutės savo vietose mėtkės, apačioj velenas irgi savo vietoj, tai galima kurti. Aišku, juokauju, tai dabar ilgas darbas laukia, kada vėl surinkti, uždėti silikonus ant dantelių, ant karterio, čia aplinkui kiek susirinkti. Tai užtruksiu tikriausiai iki vakaro. Tai svarbu detalių nepamiršti sudėti. Pavyzdžiui, kaip šitą tepalą paėmėję. Čia būtent yra sietelis. Tai jame biškį tokio aliuminio dalelių buvo. Gal ir yra dar viena kita tokia kaip ir užkišta galimai aliuminio. Tai aš praploviau kiek galėjau tą sietelį. Tai galimai galbūt kažkada tas motoras buvo tvarkytas. 100% teik negaliu, bet
taip galvoti galiu. Tai pabiškį surinkinėjom ir bandysim užkurti. Ir žiūrėsim, ar tikrai viskas pagerėjo. Šalto nebuvau girdėjęs, kaip dirba šaltas. Tai tikriausiai surinkęs išgirsiu. Visur nuriebalinta ir sutepta su silikonu. Čia su pirštu pratepiau, kad nebūtų likę riebalo ir tikrai, kad sukiptų. O ant dantelio tiesiog silikoną užtepiau. Tai keletą kartų treniravausi, kad uždėti čia dantelį. Tai bandysiu dėti, nežinau, matysis ar ne, bet kiek kadrų gausis, tiek parodysiu. Į apačią turi įsidėti būtent tepalo svirbliaus šitą škivuką. Tai bandau įtaikyti. Tai va, pavyko įtaikyti būtent šitą dalį. Tai dabar varžtus susukam, priveržiam ir toliau einam prie karterio. Dabar reikia įsidėti čia riebokšlį. Po truputį juda darbai, nepamiršti įdėti tepalo paėmėją. Tai tas man labiausiai dabar mintyse turėtų būti, nes nenorėtų luptis karterio laukan, nes karterį lupti laukan yra daug reikalų. Paskiau silikonus reikia nusivalyti ir aplamai purvins darbas. Tai karteriuką apsitepiau. Tai dar apačią irgi aptepiau visur su silikonu, bet dabar reikia patį svarbiausią dalyką uždėti, tai tepalo paėmėją. Taip, varžtai bėga, varžtai. Taip. Nežinau, kaip spėti šiandieną atiduoti mašiniuką, bet stengiuosi. Karteris taigi jau džiūna, silikonas, dar tepalo nepilu, laukiu kokias 2-3 valandas, kad sudžiūtų hermetikas, ne silikonas. Ir mes keičiam vandens pompą. Tai gerai, kad žmogus iškart nupirka kitą vandens pompą. Jinai turi šiokį tokį klibėjimą. Garsą nežinau, ar pavyks jums išgirsti. Tikrai girdėsi, manau. Ir čia nauja. Nėra ką klibinti, jokio laisvumo nėra. Tai va, teisingai padarė, keisdamas, pilnai detalės. Dar yra naujas generatoriaus diržas ir visas rinkinys. Tai truputį parodysiu vėliau, kaip atrodo būtent ta sistema, kiek nedaug visko eina. Tikliai kainos nežinau kiek, nes žmogus pats atsivežė. Tai pompą dedam 23 metų, nors mes turim dabar 25 metus. Tai būna ir taip. Detalė būna seniau pagaminta negu automobilis arba padaryti darbai. Tai ir šie galiukai atrodo jau truputį kalbėti nori. Viskas nauja eina, tai galimai jaučiu ir dėl šitų galbūt tas garsas bus dingęs. Sunku dabar pasakyti, ar būtų užtekęs išorinio guolių visų pompų pakeitimas ir būtų to triukšmo nebuvę. Bet tikiuosi, surinkus tikrai to garso nebebus, kokį žmogus girdėjo, kad žmogui bus naudingai gavėsi. Belė kurio atveju tos goliukus tikrai reikėjo pakeisti, šiokį tokį ir vandens pompa turėjo garsą skleisti. Pamatysim galutinėme rezultate. Pamiršau dar parodyti ir kad įtempėją turim. Pagaminta made in Romania.
kadangi buvo visa antifrizo sistema paleista, tai ir termostatas buvo nuimtas, tai pasiūliau tuo pačiu ir termostatą pasikeisti. Tai šitas senasis, tai jisai toks biškai rimtesnis atrodo negu tas naujas, kad jisai atsidarydavo ties 82 laipsniais. Čia gal koks originalios firmos, o tas toks smulkutis, paprastas atrodo. Tiek, kad turi ilgesnę spiruoklę kaip ir negu šitas kažkas tokio. Tai tokie skirtumai. Čia tiek susispaudžia, o tas tiek per pirštą susispaudžia. Tai kas geriau nepasakysiu, kokį atvežė, tokį dedu. Dar vienas dalykėlis. Niekaip nedašuto, kur šitas dedasi, nes čia žiūrinėjau, kaip ir vietas jam jau ir nebeliko, bet kai uždėsim pagalvę, bus matyti, kur jisai dedasi. Kad šitą pagalvę uždėti, tai teko dar kartą nusimti šitą detalę, nes užstoja varžtą toje vietoje yra. Tai uždėjau diržą naują, vakuumo pompą, viskas sudėta. Tai jau 2,5 valandos praėjo realiai kaip karteris uždėtas, tai bus galima dėti. Tai šitą dar pritvirtinsiu detalę. Ir tada pripilu tepalo, to pačiu grandinę susiteps dar, nes per grandinės pusę įpilsiu tepalo. Ir tada dangtelį uždėsiu. Dar prasuksiu keletą kartų patikrint, kad viskas būtų aišku ir tvarkoj. Tikrai nusikalęs, pavargęs. Tai daugmaž viską surinkau, išskyrus valytuvus. Tai bandom užkurti. Taigi diržas turėjo tokių nemažai paskilinėjimų. Tai realiai kaip ir laikas buvo keisti tikrai. Tai viskas į naudą, tik tai nežinau, kiek toks rinkinukas kainuoja. Valytuvai uždėti, viskas surinkta, tikrai daug vietos užima, jeigu tie valytuvai, tai realiai nuėmus valytuvus daug geresnis priėjimas. Tai dabar galėsim eiti prie savo C5, pradėsim tvarkyti, tai tikiuosi po savaitės jinai jau važiuos. Trumpa reklama, tai nepamirškit, kad vyksta remontas pas Ramūną kartą per mėnesį loterija, tai noriu remonto, rašykit komentaruose po seriją ir išrinksim kitą mėnesį naują laimėtoją. O dabartinis buvo iš Panevėžio ir nežinau kaip be padaryti. Tai reikia žmogui kaip ir diržą pakeisti, tai galimai padarysim kokį savaitgalį, jeigu jam išeis atvažiuoti ir ar verta važiuoti iš Panevėžio pas mane, pamatysim. Noriu pakalbėti apie automobilius, kurių laiko tarpas yra po garantinis. Tai kai jūs automobilį salono nuperkat 5 metus ar 7 pravažiuojat, jo garantinis laikas baigėsi ir jis skaitosi po garantinis. Tai apie tuos senesnius automobilius būtent noriu pakalbėti. Tai realiai iš salono automobilis duoda jūsų automobiliui nusipirkus naują 150-200 tūkstančių arba pagal tam tikrą sutartį gal net neribotą ribą. Bet būna tarkim 5 metai ar 7 metai arba pasiekus tam tikrą ridą. Tai dabar kalbam apie tos automobilius, kuriuos perkam po garantinio laikotarpio ir kažkodėl žmonės reikalauja garantinio kažkokio, kad nupirkau automobilį, po savaitės važiavimo užkalė variklis, nutrūko diržas ar tiesiog užkalė motoras ir kaltina pardavėją. Tai be abejo, aš nieko nesakau, gali būti ir pardavėjo būtent klaida, bet realiai perkant iš paprasto žmogaus, tai retenybė turėtų būti tokia, nes jisai važiavo, jam reikėjo parduoti. Bet automobilis jau ten surida 200 ir daugiau tūkstančių ir jam ten automobiliui 10, 15, 20 metų ir pasitaiko tokių situacijų, kai žmonės namo važiuoja ir užkala motorą. Tai būtent aš dabar vieną variklį išsiardžiau, kuris buvo po auto įvykio, tiksliai ridos neatsimenu, bet jinai yra 2004 metų, 2 dizelis Honda Accordo modelio. Man tiesiog nešovė į galvą, kol aš dabar ardyti nepradėjau ir nepamačiau, kaip indeklai yra susidėvėję realiai. Tai
kai tie indeklai taip yra susidvėję, tai tiesiog belė kada gali užkalti motoras. Nu, jis dar būtų važiavęs, taip, bet neaišku, kokia situacija būtent yra tų indeklų. Tai būtent čia visi pagrindinio veleno indeklai yra vienas, nu, šitas yra pakankamai tikrai geras, tikrai nieko blogo negaliu pasakyti apie šitą indeklą, bet šitas vienas, taip, vidurinis. Šis pagrindinis veleno indeklas, jisai turi tokių dobučių, tai jisai buvo kažkada pagavęs šiukšlių iš tepalo, paėmęs ir tai neaišku, kiek važiavo ir kiek dar būtų važiavęs. Tai tikrai čia dar nėra pati didžiausia problema, bet to jau nuimsiu veleną ir kartu žiūrėsim, nes aš ten matau, kad švaistiklinio indeklai biški spalvą viršutinį yra pakeitę, o būtent kakliukai, nu, jie irgi jau turi tokią spalvą, tai bet, kaip sakant, dar buvo galima važiuoti. Ir šiaip kažkokių simptomų ypatingų jisai neturėtų rodyti. Dabar matom jau švaistiklinius indeklus. Visi 4 yra nuėję iki jau spalvos, tai realiai apsauginis sluoksnis beveik yra nuėjęs. Tai jau čia nori, nenori, jau reikėtų kaip ir keisti indeklus. Pakeitus indeklus būtų galima toliau važiuoti ir viskas būtų gerai, bet dabar prieš parduodamas aš mašiną prasivažinėjęs 10 ar 15 metų arba po garantinio 7 metų, kur man gamykla duoda garantiją 7 ar 5 metam, tai tikrai neimsiu aš dabar parduodamas automobilį, perinkinėsiu indeklus ar dar kažkokius dalykus. Tuo labiau, kad autoservizai ale deda kabutėse long life tepalo filtrus ir patį tepalą pila long life'inius, su kuriais jūs važiuojate 30 000 kilometrų, nuvažiuojate tada pas atstovą, jums pakeičia tepalus ir jūs vėl važiuojate 30 000, kur realiai dauguma žmonių kalba, kad reikėtų tepalus keisti kas 250 motovalandų arba kas 10 000 kilometrų. Dar priklausomai ant kiek yra reiklus variklis. Tai vieni patvaresni varikliai, kiti mažiau patvaresni, tai netgi dažniau reikia keisti tepalų. Alyvą. Tai dabar jūs man vis tiek atsakykit į tą klausimą. Kaip gali būti nuslėptas šitoks defektas, kai žmogus tikrai ten nelindęs, nematęs, o jūs tiesiog nusipirkote tą automobilį, išvažiavot ir jūs daugiau gazą pavarėt, reikia išbandyti ten 4,5 tūkstančio apsukų ir jūs varot, spaudžiat. Arba techniniai apžiūroj, kai jūsų automobilis stovi ir jie apsuka tą gazą spaudžia, ten vos ne iki 5,000 apsukų raudonų varo, čia apie dyzelį kalbam. Tai dėl to ir užkala tie motorai, nes mašina būna normaliai važinėjimo, o ne ralio būtent lenktynių režimu. Ir jūs norit nusipirkę išbandyti ir paskiau skambinat pardavėjui, oi, važiavau, nedavažiavau, nes užkalė motoras. Tai aš pats su tokiais dalykais nenudegęs, bet tiesiog čia yra faktas, kad nusipirkus automobilio jo drožt negalim. Variklis suremontuotas, jo irgi negalima. Jis turi tvarkingai pravažiuoti, prasitrinti detalės, jūs tada galite važiuoti, bet jūs kiekvieną kartą, kai pasiekėt raudoną ribę apsukų, jūs kankinat motorą. Tai nėra, ta prasme, raudona spalva, tai nėra žalia, kad jūs važiuokit taip. Čia raudona yra, kad jau, negerai. Jeigu mano pasisakymas patiko, tai padėkit laiką. Čia toks pirmas iš tikrųjų mano nuomonės įsireiškimas. Stumokliams žiedų naujų nepirksiu, tai tiesiog nuvalysiu juos. Stumoklius irgi dabar nušveisim. Tai senas atrodo štai toks maždaug, nevalytas. Čia iš tikrųjų geros būklės pas mane jie atrodo, tikrai daug blogesnių mačiau per praktiką. Ir taip nuvalytas atrodo. Daug maž kaip naujas atrodo. Tai ir naudosim tos pačius žiedus. Čia yra dyzelis, tai dėl to naudosim tos pačius žiedus. Kad ir užkalė motoras, vis tiek būtų galima naudoti tos pačius žiedus, reikia atsižvelgti į situaciją. Benzininis, tai faktas, iš karto keičiam visiems stumokliams žiedus naujus. Todėl ten, kad truputį kitaip, jie tikriausiai ten silpnesni ar kažkas tokio. Nežinau, kas nori, tas gali pataisyti mane, bet kartais atsitinka ir taip. Valant
stumoklius, jie nesunkiai lūžta. Čia yra nulūžęs realiai dabar rankose, pas mane yra vidurinysis žiedas. Bet pats trapiausias yra žiedas, manau, kad tepalinis. Ten, kur dedasi spiroklį. Būtent šita, trečioji. Tai visko pasitaiko. Čia tas ne visada išvengiama. Tai jeigu remontuojant mašiną jums sako reikia naujų žiedų, tai reiškia reikia naujų žiedų, nes tiesiog arba jie sulūžo, gal diametras nebetitinka įstačius į cilindrą, dabar tiksliai net nežinau, šitos mašinos kokie būtent turi būti tie tikslus matavimo vienetai, tai aš dar pasidomėsiu, nes šiandieną tikrai jų nesudėsiu. Kad tokių dalykų nepasikartotų, išvengti beveik neįmanoma. Tiesiog reikia būti atsargesniem gal truputį ir ne visada tik nuimant jie nukrent sulūžta. Tai yra, jie gali sulūžti jau kai nuvalyti švarus ir dedami atgal ant stumoklio. Tai būna ir tokių atvejų. Mano praktikoje dar nedaug pasitaikė, bet tikrai tikiu, kad bus. Tai čia į metalą. Čia tik kaip pavyzdukas buvo. Opa, gražiai. Dabar bandysim vieną stumoklį nušlifuoti, nuvalyti. Pirmą reikia nusimti žiedus, nesumaišyti jų reikia irgi vietom. Kai naujus perkat, dažniausiai būna užrašyta top viršus, jau į kurią vietą tai turėtumėt ir taip suprasti, nes dažniausiai skirtingų dydžių būna žiedų įėjimo vietos. Tepalinis žiedas visą laiką su skylutėm tepalui prabėgti būna apačioj. Manau, kad visą laiką tai būna, gal būna išimčių. Tai šitas pirštinės tikrai geras, jos nebijo būtent šito šepesio. Neplyšta, tai galiu saugoti būtent šitą plevelę. Ranka užsidedu taip ir tiesiog varau, nors sakau, kad šitie cilindrai nėra tokie blogi. Tai kaip pavyzdys va. Tai džiaugiuosi šitom pirštinėm. Na ir taip toliau. Velenas jau įdėtas pas mane. Tiek pagrindinio veleno indeklai yra nauji, tai ir švaistykliniai indeklai yra nauji. Aš vis laiką stengiuosi užsidėti švarias pirštinės, kai dedu į indeklus, su pirštais nečiupinėti, būtent kai indeklas įsideda į šitas vietas dalių ir kai su tepalu sutepinėju, irgi stengiuosi su pirštu nemazoti. Blogiausia atveju su pirštinė ir pirštų, bet dažniausiai užpilu ir tiesiog taip pasuboju. O aš nusipirkau indeklus štai tokius, tai gražinom, atidaviau ir pasiėmiau naujus. Šį kartą lyg tai be piršto anspaudų, tai netgi gamyklai sugeba su pirštais, be pirštinių dirba ir netgi tokioje vietoje piršto anspaudą palikti. Tai gal galima vis dėlto ir su riebalais teplioti, su pirštų riebalais, tai nieko tokio, jeigu gamyklai taip gamina. Šiaip pakankamai, sakyčiau, lyg tai Kjolbenschmidto, sakyčiau, kaip ir geriausi, lyg tai atrodo indeklai, nežinau, kokių dar geresnių yra, pasirinkimo geresnių lyg tai neturėjau daugiau. Tai atrodo kokybiška prekė turėtų būti, bet vis tiek indeklai kažkokie vis laik nėra tobuli, jie neteina kažkodėl. Nežinau, ar per pigiai jos gaminti yra, ar kas, nėra atsakomybės labai didelios. Tai greičiausiai taip pat yra ant viršutinių velinėlių, kai gamina, tai irgi tikriausiai, dar teks pamatyti tų tokių naujų detalių, kurios nelabai patinka. Dabar susidedu indeklus, įmušu stumoklius į vidų, suveržiam, tada galvą dėsim, o karterį vėliau, man taip atrodo. Toks kuriozas gavosi, tai jau žadėjau dėti indeklus ant švaistiklių ir skaičiuoju jų 10. O švaistikliai tai tik 4 ir davė man
2 dėžutės pagrindinių indeklų komplektą, kur pagrindinių indeklų komplektas kainuoja apie 20 eurų, o švaistykliniai kainuoja virš 100 eurų. Tai aišku nesąžininga, kur 8 indeklai gaunasi su viršumo apačia, 5 kart brangiau negu pagrindiniai indeklai. Ir dar gavau pigesnius. Tai ką darysim, uždarom, dedam į dėžutę ir vežam atgal, tegul duoda indeklus už 100 eurų. Tai antras dublis su Kölber-Schmidt švaistykliniais indeklais ir antras nevykęs. Tai vėlgi tokie patys nusidėvėjimai su piršto antspaudu, gal netgi dabar šiuo atveju ant visų netgi iš tikrųjų yra sudėta. Tai toliau nebetraukiau netgi, sekantį šie likę yra. Tai susigadina keletos dienas, turėtų gera įmonė būti, tai jau 3 kartą manau, kad nebe Kölber-Schmidtus imsiu. Ir manau, šitą istoriją tikrai verta į TikToką kelti, tiek tai gaila, kad išpakavau ne prie įjungtos kameros, nes čia kaip ir gali Ale sakyti, kad aš pats antspaudų pridėjau, bet čia tu dėk nedėjęs, kai jau išdžiūvusi medžiaga yra, tai tu tokio piršto antspaudo nepaliksi, o čia grinai medžiagoje paliktas antspaudas. O gal prieitą kartą tai tikrai grinai buvo medžiagoje paliktas antspaudas. Šitie tokie gal ir paviršutiniai. Bet Kölber-Schmidt kokybė. Štai Schmidt. Noriu padėkoti tiems, kurie biškai prisidėjo prie projekto. Ir jau su indeklais dabar nieko nebepadarysiu. Tai Citroenas kažkaip tai išvažiuoti į gatves nenori. Jam patinka pensija tikriausiai. Tai nepamirškit padėti laiką. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų.